Labadiena. Pradedame Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferenciją Tiesos ieškojimas teismuose. Pramuškime abejingumo ir melo sieną. Prašau. Labadiena. Ačiū, gerbiama Juste. Sveiki. Mėly klausytojai ir žiūrovai, ir žurnalistą turim šiandieną salėje. Tai todėl norėčiau kreiptis į Jūs labai savotiškų klausimų, kuris, manau, svarbus yra ne tik tai man ar mano vadovavimai bendruomiai, bet ir visiems. Spaudos konferencijos pavadinimas verčia rimtai susimastyti apie tai, kas vyksta su teismais. Tiesos klausimas mūsų visuomeniai tapo vienu svarbiausiu. O Konstitucija nustato, kad valstybės valdžia Lietuvoje vykdo ne tik Seimas, Respublikos prezidentas ir vyriausybė, bet ir teismas. 5 straipsnis. Konstitucijos 109 straipsnis nustato, kad teisingumą Lietuvos Respublikoje vykdo tik teismai. Teisėjas ir teismai, vykdydami teisingumą, yra nepriklausomi. Teisėjai, nagrinėdami bylas, klauso tik įstatymų. Teismas priima sprendimus Lietuvos Respublikos vardu. Žodis teisingumas Konstitucijoje įrašytas didžiąją raidę. Taip turi būti, to nori ir Lietuvos Respublikos piliečiai. Ir tie, kurie balsavo už šią Konstituciją, ir tie, kurie ne. To nori ir seni, ir jauni. Matant neslepiamą neteisingumą ir išrinktųjų kabutėse išskirtinumą prieš įstatymą, daugam svyra rankos. Tačiau jų nuleisti nevalia. Neviltis ir netikėjimas visų pirma savimi – tai kelias į niekur. Tai parama tiems, kurie uzurpavo valstybę. Supraskime, kad tie, kurie uzurpavo valdžią, to ir siekia – skaldyti mus ir supriešinti vienus su kitais. Vienus už Garliavą, kitus prieš. Vienus už Eglę Kusaitę, kitus prieš. Siekima supriešinti ir visuomenę tarpusavyje – ir visuomenė su teismais prokurorais. Tačiau, manau, nebėra tikinčių, kad Snoro banką, jo bankroto administratorius, neparceliuoja, o administruoja. Nebent priešingai teigiantis asmuo priklauso siauram ratui, kurio nariams nubyra trupiniai nuo pagrindinio pirago, ar tenka politiškai taip apsispręsti. Jie nenori būti išmestas iš šio rato. Nes ramiai pamašius negali žmogus nesuprasti, kad taip vykti valstybėje gali tik pačių aukščiausių palaiminimų. Visa tai varo į neviltį. Tačiau kaip trokštame tos tiesos, todėl turime tikėti savimi ir tuo, ką sąžiningai darome. Tik mūsų orumas ir tikrumas padės įveikti šią valstybės krizę. Ryštas ir kantrybė, susitelkimas ginantai, kas vienyje mus visus ir kiekvieną atskirai. Padės apsispręsti ir teisėjams. Jie taip pat žmonės ir mūsų piliečiai. Tačiau būtent jų valstybės vardu priimami sprendimai daro ženklų poveikį ne tik pavienių asmenų, bet ir pačios mūsų valstybės likimai. Nuo ko pradėti? Pavyzdžių jau turime. Pagarba buvusiems FNTT vadovams Gailiui ir Giržadui, tačiau jų pergalė teisme yra ir visų tų, kurie juos gynė, nuo jų nenusisuko nuopelnas. Taip pat ir teisėjų nuopelnas. Mes gyvenome šios tiesos viltimi, mes visi, ne tik buvę FNTT vadovai, pasiekėme šį be galo visiems svarbų rezultatą. Svarbu ne tik jiems, bet ir visiems mums, patiems teisėjams, valstybei ir tautai. Svarbu ir pralaimėjusiai mūšį, bet ne karą sistemai. Esmė ta, kad sistema jau mūsų bijo. Ne vieno kurio nors mūsų, o mūsų visų drauge. Bijo viešumo, bijo tiesos, tai jau yra gerai. Šiuo metu lapkričio 6 dieną Lietuvos apeliacinio teismo nutartimi buvo panaikintas Vilniaus apygardos teismo sprendimas dėl tariamos 6,9 milijonų litų skolos priteisimo finansų ministerijai iš mano vadovaujamos UAB FF Leasingas. Šiuo argumentu buvo spekuliuojama po kiekvieno mano pasisakymo viešoje politinėje erdvėje. Nesvarbu, kokiu klausimu be pasisakydavau.
Manau, visi, kurie ramiai ir be emocijų susipažino su mano pateikiama informacija, atkreipė dėmesį, kad dalykinių argumentų nei viešai, nei komentaruose neišgirdome, jų nėra. Belieka sukurti, surasti bent kažką prieš tiesą sakantį į asmenį. Ne tik prieš Zigmą. Prieš visus kovojama tuo pačiu purvinimo ir visuomenės supriešinimo ginklo, viešosios erdvės uzurpavimu. Apeliacinės instancijos teismas gražino bylą nagrinėti iš naujo pirmosios instancijos teismai, atkreipęs dėmesį į tai, kad nebuvo tikrinta, ar toks reikalavimas egzistuoja, net ir ta tikrai finansų ministerija turi teisę į šį reikalavimą, jei toks egzistuotų. Apeliacinis teismas atkreipė dėmesį ir į tai, kad tokiu atveju ši ministerija, būdama urvos trečios eilės kreditoriumi, neturėtų teisės būtų pirmesnė už pirmos, antros eilės bei kitus trečios eilės kreditorius. Teismas atkreipė dėmesį tai, kad pirmosios instancijos teismas nenustatinėjo, ar UAB FF Leasingas pirko iš urvos ministerijai įkeistą turtą. Tai patikrinti labai nesunku. Byloje, būtent UAB FF Leasingas, o ne ministerija pateikė mūsų pirkto turto sąrašą ir ministerijai urvos įkeisto turto sąrašus. Juose nebus ne vieno turtinio vieneto, kurie sutaptų. Todėl finansų ministerija šį melą teismui ir bandė pridengti savo autoritetu. Atleiskite, bet žodžiu autoritetu naudoju kabutėse. O ne įrodymais. Šių įrodymų tiesiog teismai neteikė. Tiesa, liko neįvertintas klausimas dėl pranešimo prokuratūrai, dėl žinomai melagingų paaiškinimų pateikimo teismui. Tai yra bylos medžiaga. Tačiau tuo noriu nepapasakoti, kiek metų buvo skirta šiai temai, kiek nervų ir įtampos tai kainavo mūsų kolektyvui, šeimų nariams. Tuo noriu pasakyti, kad kantrybė ir vilties nepraradimas, sveikas užsispyrimas, pavyzdys padeda. Padeda ne tik mums, bet ir visiems. Taip pat ir teisėjams eiti apsisprendimo keliu. Jie taip pat žmonės turi šeimas. Todėl ne vien tik kaltinkime juos, bet ir supraskime. Ieškokime kelio ir bręskime visi drauge. Viešai apie tai gal ir nebūčiau kalbėjęs, jei sistema nebūtų persistengusi dėl mano viešų, kiek jiems pavyksta būti viešais pasisakymų. Nes tik tiek be buvo likę argumentų prieš mane. Visus tuos, kurie nori su manimi padiskutuoti, pavyzdžiui, ir KGB tema, kviečiu į viešą diskusiją, bet tiesioginėme eteryje. Visų pirma, mūsų aukščiausiosios tarybos pirmininką Vytautą Landsbergį šiuo metu spalio 31 dieną viešai apie tai pradėjusiai samprotauti. Dar liko viešai diskusijai ir Gazpromo, ir amžinatilsį Genadijaus Konopliovo ginklų sandoris ir referendumų klausimai. Tačiau nesislapstykime už LRT neprieinamumo sienos eiliniams, turintiems kitokią nuomonę. Gerbiam pirmininkui priminsiu, kad net vienpartinė tarybų Lietuvos valdžia leisdavo retsykiais žmonėms pamatyti Lietuvos persvarkymo sąjūdžio atgimimo bangą LTV ekrane. Žodžiu, LKP nomenklatūra atgimimo laikotarpiu buvo tolerantiškesnė kitai nuomonei, dabartinė nomenklatūra, atsiprašau, elitas, labiau kompleksuotas. Jokai jokais, tačiau pakalbėkime ir rimtai apie tai. Šiuo metu rugpjūčio 22 dienos spaudos konferencijoje melas buvo, yra ir bus melas. Atkreipiau jūsų visų dėmesį į šią didoką kainą už tiesos apie būsimą Respublikos prezidentę sakymą 2009 metais. Į tai dar Lietuvos prezidento rinkimų išvakarėse 2009 gegužės 11 dieną atkreipė dėmesį ir Kremliaus svetainė Regnum.ru. Paskelbusi, kad eurokomisarės Dalios Grybauskaitės kompromitacijos kampaniją užsiima profesionalus politechnologai, paminėjo kovo 11-osios nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos interviu Balsas LT. Matyt, nepatiko ne tik interviu pavadinimas, Dalia Grybauskaitė begėdiškai meluoja, bet ir jo turinys. Netekęs vilties, kad konservatoriai nuolankiai pritarė šiai jų garbės pirmininko idėjai, ir kad sugebės atsakyti patys savo į šį klausimą, kreipiausi į juos viešai. Šį kreipimas į rinkimų išvakarėse
išdrįso atspausdinti tik laisvas laikraštis. Rinkimų išvakarėse Alfa LT ir Delfi LT išpylė visą kibirą purvą ant mano ir UAB FF Leasingas galvos. Ir nepaneigė mūsų pareikalautų paneigti melagingų teiginių. Būtent šią orvą bankruotos bylos tema. Tikslas buvo pasiektas. Sistemos parinktoji tapo mūsų prezidente. Beje, karšto komentaro, tiek aš, tiek UAB FF Leasingas esame paprašę paneigti jų šių metinius, jau tikrovės netitinkančius faktus. Tame tarpe yra apie 6,9 milijonų litų tariamą skolą. Redaktorė Giedrė Gorienė, su kuria draugiškai jų redakcijoje išgėrėme kavos tą progą, pažadėjo artimiausiame laikraščio numeryje ir svetainėje tai paneigti. Praėjo jau 8 mėnesiai. Matyt, užmiršo ir apie vakarykštį teismo sprendimą nepaskelbė. Beje, poniai Gurieniai Giedriai, dar pranešiu, kad UAB FF Leasingas nėra Juozo Matonio vadovaujamos UAB Skomės skolininkas, o yra priešingai. Pavyzdžiui, šiuo metu lapkričio 4 dieną Vilniaus apygardos teismas UAB FF Leasingas naudai priteisė iš UAB Skomė 160 tūkstančių litų skolos. Po šios spaudos konferencijos yra gera proga karštam komentarui prisiminti savo pažadus. Toks rimtas leidinys, net prezidentės kanceliarijoje jo pasitikė. Beje, 2009 metais karštas komentaras prieš prezidento rinkimus nuo mano antpolių, kabutėsi naudoju šį žodį, gynė ir kitą kandidatę, kurios galima bendradarbiavimą su užsienio spectarnybomis paprašiau ištirti VRK ir liustracijos komisijoje. Net dviejose šio laikraščio numeriuose prieš prezidento rinkimus buvo spausdinamas labai ilgas interviu su buvusiu KGB darbuotoju Sigitu Bliūdžiumi. Pagrindinė interviu mintis buvo ta, kad aš kaip VSD vadovas su mūsų saugumiečiais išsivežiau vargšą Sigitą Bliūdžių į mišką, pririšau prie medžio ir tokiu necivilizuotu būdu išmušiau jo prisipažinimą dėl darbo su mūsų ministrė pirmininkė Kazimyra Prunskienė. Linksma istorija, jei nebūtų liūdna dėl besiblaškančio karštojo komentaro ir jį skaitančių žmonių. Šį linksmumą dėl būsimos prezidentės Dalios Grybauskaitės pajutau iškart po jos inauguracijos 2009 Liepą, kai buvo mobilizuota prokurorų grupė ir surašytas nutarimas dėl įtarimų man pareiškimo dėl orvo turto išvaistymo. Turto, kurio valdyti man niekas niekada net nebuvo patikėjęs. Vis tik drąsų žygiai. Nesitikėjau, kad ši tema, labai pavojinga buvusiai finansų ministrai ir prezidentai Daliai Grybauskaitei, bus eskaluojama. Priminsiu, kad šis ikiteisminis tyrimas buvo nutrauktas 2011 vasario 15 dieną Šiaulių apygardos prokuratūros nutarimu po to, kai prokuratūrai pateikiau ne tik savo paaiškinimus, bet ir prašymą pradėti ikiteisminį tyrimą dėl finansų ministerijos, kuriai tuo metu vadovavo ministrė Dalia Grybauskaitė, atstovų veiksmų, išvaistant orvos turtą ir paslapčia nuo kreditorių komiteto į orvos sąskaitą latviškame Pareks banką, sumokant beveik 25 milijonus litų, kurių ši ministerija neturėjo teisės mokėti, kol nesibaigšė bankroto byla. Be to, 2011 vasario 15 Šiaulių apygardos prokuratūros nutarime dėl šio ikiteisminio tyrimo nutraukime konstatuota, kad orvo bankroto administratoriaus ir Zigmo Vaišvilos veiksmais nepadaryta jokia veikla turinti nusikaltimo požymių, o orvo turtą nepagrįstais nukainavimais išvaistė kreditorių komitetas, kuriame už tai balsavo daugumą turėjo finansų ministerijos atstovai. Apie šios ministerijos mokėjimus į Latviją neužsiminta. Nes nors lėšos iš minėtos orvos sąskaitos patiliukais nusirašė AS Pareks bankam. Procesinis nutarimas dėl mano prašymo pradėti ikiteisminį tyrimą dėl finansų ministerijos atstovų galimai nusikalstamų veikų iki šiol nepriimtas. Bent man pareiškėjui joks prokuroro dokumentas nepateiktas. Palauksime. Tik noriu priminti, kad prezidentės Dalios Grybauskaitės iniciatyva, kovojant su korupcija, ir kitomis negerovėmis, spartinant iki teisminius tyrimus, prokurorams labai sutrumpinti procesiniai terminai. Tad po mano paskutiniojo prašymo pateikimo šioje byloje, gerbimi prokurorai praėjo jau 2 metai. Baudžiamojo proceso kodeksas įpareigoja operatyviau reaguoti į prašymą dėl iki teisminio tyrimo pradėjimo. Jei taip ilgai mąstysite, ką daryti,
ne tik 2014 metų Respublikos prezidento rinkimai pasibaigs, bet ir bilinėjimas vis dėl 6,9 milijonų litų priteisimo gali baigtis. Tad, mėlyje, vienikime jėgas, tikėkime tuo, ką darome bendram labai. Ačiū Jums už kantrybę ir šios dienos dėmesį. Matau, klausimų bus. Ačiū, panešimą. Aš tik norėčiau tokia, galbūt platesnį išvalgą, tokia pateikti savo. Klausantis jūsų pranešimo, ne vienu ir ne dviejų, ir galvojantis, kas yra mūsų aukščiausioje valdžioje, kokie asmenys, kokie jų tikslai, norėtųsi paklausti, ar tik nemanote, kad būtų galima teikti, jog Gorbačiovo pradėta perestroika iš tikrųjų tęsis yra gana sėkmingai. Ačiū. Būtų smagu, jeigu jūs ir mus girdi ir mato, gal prisistatytumėt. Paulius Krapis. Ačiū. Istorikas. Dėkui Jums ir už klausimą. Žinot, aš manau, kad procesai buvo daug sudėtingesni. Ir jeigu jau kalbam apie Michailą Gorbačiovą, tai labai dvilypė asmenybė. Labai dvilypė asmenybė, kuri jau vien iš sausio 13-osios įvykių ir pučio Maskvoje 91 rugpjūtyje vienareikšmiškai gali pasakyti, kad laviravo tokiu būdu. Viena kalbėjo su reakcionieriais, kita kalbėjo su perestroikos rėmėjais ir žmogus anksčiau ar vėliau su savo dvilypumu priejo liepto galą. Nors ir buvo Nobelio taikos premijos laureatas. Tai procesai be abejo sudėtingi ir praeitoje spaudos konferencijoje aš atkreipiau dėmesį, kad buvęs disidentas Tarybų sąjungos Zvedas Gamsachurdija, Gruzijos prezidentas, buvo vienintelis valstybės vadovas, kuris Gruzijos vardu pripažino Maskvos pučistus. Vienintelis. Taip kad tikrai vertinti, aš labai siūlyčiau visus vertinti žmonės pagal darbus. Aš labai kviečiu mūsų generalinę prokuratūrą bent jau nusiųsti Michailui Gorbačiovui atitinkamus dokumentus dėl jo bent jau kaip liudytojo apklausos ir rekomenduočiau tai daryti, siunčiant juos ne tik į Rusiją, bet ir į Vokietiją, kurioje Gorbačiovas gyvena ir daugiau laiko praleidžia. Tai labai jūsų rimtas ir klausimas, kuris verčia visus mąstyti. Mano tikslas ir šitos spaudos konferencijų yra taip pat, kad žmonės pradėtų mąstyti, kas vyksta. Ačiū. Taip, pirmin, jeigu yra klausimų. Gal tada pabandykime pamastyti, kas turėtų išjudinti visuomenę, gal tik pasakyti tautą, tam, kad žmonės ne tik pradėtų mąstyti, ne tik pradėtų bendrauti, bet ir pradėtume daryti tam tikrus veiksmus, aš dėčiau sakyti, susigražinti valstybę. Ačiū. Manau, kad labai labai to suvokimo prasme svarbus buvo FNTT vadovų skandalas. Kai žmonės dar gyveno iliuziją, kurią skleidžia didžioji dalis žiniasklaidos, dėja priklausoma nuo valstybės biudžeto, tai jie dar gyveno iliuziją, kad mūsų Respublikos prezidentė yra, taip jau įprasta sakyti, ne prie ko. Tačiau po to, kai jį pati viešai tai patvirtino, kad vis tik tai jos vaidmo yra ir netgi viešai pareiškia, kad ir teismų sprendimai jai negalioja, kita formuluotė, bet esmė tai yra ta, aš manau, žmonės puikiai suvokia. Ir puikiai suvokia, kad tai yra ryšys su Snoro banko administravimu. Tai jeigu aukščiausias valstybės vadovas nemato, kaip bankroto administratorius
dešimtimis, jeigu ne šimtais jau milijonų leidžia pinigus į šoną, į savo sąskaitą ir jau kažkur viešai patvirtina, kad negi jūs manote, kad čia aš tai taip savo tai darai. Tai, na tai reikia tik ramiai pamastyti, be jokių emocijų, ramiai pamastyti ir įvertinti. Tai yra, kaip pasakyti, atviras naudojimasis valstybės suteiktomis galiomis atstovaujamai valdžiai. Pačiai aukščiausiai, pradedant prezidente, baigiant visais, kurie kaip instrumentai dirba. Ir VSD, ir generalinė prokuratūra vadovaujama dabartinio vadovo. Na ir manau, kad kiekvienas savyje turime apsispręsti. Suvokimui šita istorija buvo labai svarbi. Kitas dalykas, kur dabar trupučiuką lygiai primiršome, tai vis tik jau daugiau kaip vieneri metai, kai tauta praėjusiu metu spalio referendume pasakė savo valią. Teisingai, tvarkingai, teisėtai, tvirtai. Tokiu pat procentu praktiškai kaip ir išrinkta prezidentė. Ir šitas sprendimas privalomas įvykdyti per 30 dienų neįvykdytas. Tai ir prezidentė viešai pasisako, kad jai tai taip pat nesvarbu. Jeigu mes paksam, prezidentą paksą linksniavom ir nuiminėjom dėl akivaizdžiai ženkliai smulkesnių pražangų ir kai dabartinis vadovas sako, ne, nesvarbu tautos valia, ne, nesvarbu kas padaryta, prisipažįsta, kad naudojasi telefoninę teisę nurodydama Vitalijų Gailių atleisti pavaduotoją ir nėra jokios reakcijos, aš manau, yra ta reakcija ir žmonės pradeda susivokti. Dėl to darytina tokia išvada, kad tokios akcijos, kaip pavyzdžiui, spalio 31 dienos pareiškimas, kad Rusija puola prezidentą, yra akivaizdus pavyzdys, žinot, tai jau yra baimės reakcija. Baimės, kad vis tik tai daug, daug žmonių jau pradeda suprasti tai, kas vyksta ir matyti, kad valdžia pačiame aukščiausiame lygyje tai viską daro. Neįmanoma nematyti, kad prezidentė nemato, kas darosi su snoru, jį tyli. O šiaip aš dar kartą noriu viešai kreiptis į prezidentę. O jūs pasakykit, ponia prezidentė, o dabar šitų Maskvos reakcijų, kurių jūs išsigandote, matėsi vaizdas jūsų 2 minučių interviu, tai kokia jūsų vis tik pozicija dėl Algirdo Paleckio, kuris pasakė, kad savi šaudė savus? Taigi čia yra tiesiniai šitos istorijos. Tai priėm liepto galą, ponia prezidentė. Tai savi šaudėm savus ir prokurorai sako, kad Algirdas Paleckis netriko, kai VSD teikia Seimui tvirtinti ataskaitą, jog šitas ponas ir jo vadovaujama partija yra pavojus Lietuvos valstybei. Tai būkim bėdė, bet teisingi. VSD negali rašyti prokuratūrai pažymą, kad Paleckis neprieko šitoje situacijoje santykiuose su Rusija, o čia dabar iš kitos pusės Seimui teikti ataskaitą, kad tai yra pavojus valstybei. Na tai va, ta dviprasmybė ir priveda prie liepto galo, o mūsų visų tikslas, tai ne tik Zigmo, ir aš labai dėkingas, kad daug žmonių jau tai daro ir aiškina, ir vienas žmogus nieko nepadarys ir nieko nepakeis, kad vis tik mes susivokėme. Ir paskutinis veiksmas yra tikrai svarbus, nes tai rodo sistemos baimę. Ir beje, šiandieną kviečiu visus žiūrėti, 22 val. Lietuvos ryto televizija, esu kviestas su kitais bendrai mąstančiais ir priešingai mąstančiais, diskutuosime dėl šito paskutinio taip vadinamo Rusijos antpolio, nors jis labiau panašus į vidinę. Labai silpna ir prastai ir labai paskubomis surežisuotą spektakliuką. Jo. Aišku, tokiai diskusijai turbūt reikėtų daug valandų, kad gali gerai išaiškinti, o dažnai televizijos laikas būna ribotas ir žmonės dažnai ilgų laikų nemėgsta žiūrėti. Bet dabar apžvelgiant, ką mes galėtume daryti, norėtųsi šiek tiek čia tokia galbūt liūdna vizija nupiešti, kas būtų, jeigu mes
lietuviai ir lietuvių tautos piliečiai, kuriems rūpi mūsų valstybė, na ir toliau žiūrėtume šitą chaosą nereaguodami, kaip prezidentė nereaguoja jūsų pasisakymus, arba kažkur viešai kažkas loja, kaip šunis, tai kas bus, jeigu žmonės dabar taip nežiūrėsi tai rimtai ir viskas... Kaip baigsis? Supratau. Aš manau, kad artėjame prie geros pabaigos, bent jau tarpinės. Suprantate, aš manau, prezidentė reaguoja ir į mano, ir ne tik į mano, ir į referendumo rezultatus sureagavo. Ne tik mano nuomonė, bet ir tautos nuomonė. Tai tik tai reikia įvertinti tai. O aš manau, kad dabar esminis žingsnis ir kviečiu visus labai nuoširdžiai iki lapkričio 29-os, kurie dar nepasirašė dėl referendumo organizavimo, referendumo, kad išsaugoti žemę mūsų tautai, referendumo, kad sumažinti referendumo organizavimą nuo 300 tūkstančių iki 100 tūkstančių, tai yra labai svarbus. Jeigu ir šitam veiksmui įvykus valdžia per 30 dienų nesorganizuos, nepriims nuo pateikimo Seimui per 30 dienų nepaskelbs referendumo, tai aš manau, kad kiekvienas tas, kuris rašysi, suvoks, tai jau bus bent jau daugiau, manau, negu 300 tūkstančių. Dalį parašų dar išbrokavo. Tai yra labai daug. Tai štai tokiu būdu, teisėtu būdu, nesiskaldydami, o vienydamiesi, eikime ir toliau. Vat, kol jūs dar mąstysit, turim dar vieną klausimą. Gerbama Neringa klausė. Ar jums žinoma, kad Lietuvoje kankinami žmonės? Tai žinot, visko gali būti ir informacijos yra visoje spaudoje, bet norėtųsi tikrai atsakinėti į konkrečius klausimus. Kontaktinis telefonas nurodytas. Mano elektroninis adresas, vardas pavardė, su taškeliu vidury, siūskite, susigaudysime, jeigu jūs turite konkrečių nuorodų, kiek leidžia tas nelaimingas signataro statusas, keikiamas, bet jis kažką leidžia, bandysim daryti. Ačiū. Dar vieną klausimą galbūt. Man kartais atrodo, kad valdžia tiesiog, te, kuri yra mūsų aukščiausia valdžia, na, per daug naudojasi tą žiniasklaidos galę. Tai, kad tik tai jie gali atsakyti tam tikrus klausimus, tik jie gali formuoti, tik jie gali leisti daryti didelę įtaką žmonių savimoniai. Ir žmogus, net ir žiūrėdamas televizorių, galbūt nepritarė tam, tačiau neišgirdamas tos kitos nuomonės, nesugeba susimastyti, ką reiktų keisti, ką reiktų daryti, arba bent jau kaip mąstyti taip, kad galėtum kažką pakeisti. Praktiškai jūs atsakėte į klausimą, aš tai galiu pakartoti, kad reikia vienyti tas pastangas ir jeigu dabar teisingas akcentas, reikia tos kitos nuomonės ir kuo labiau žinoti. Tai yra alternatyvios interneto jau svetainės. Alkas LT, ekspertai EU, tiesos LT, patriotai LT, propatrija LT. Žinot, aš kreipiuosi dabar į visus juos ir kitos. Pabandykite be kažkokių kompleksų vieno ar kitos mens atžvilgių. Ar tai Zigmo, ar tai Radžvilo, ar tai Kuolio. Bet jeigu jūs matote, kad tai yra labai svarbu, o tam klausimai, kurį ir jūs užduodate, be kompleksų jūs garsinkite. Ir taip kaip tiesos LT svetainė sako, prierašą daro kokį vieną tokių straipsnių, persius kitam, pažįstamam. Taip kaip buvo senais tarybiniais pogrindžio laikais daroma. Persiuskit kitam, garsinkit tą. Ir nesiskaldykim, o vienykim. Matome svarbų aktualų klausimą, referendumo klausimas, paskutinės dienos. Darykim smūginę informaciją apie tai. Ir atsiprašau, yra
vėl gerbiama Neringa tęsė. Informaciją jį pateikė duomenis apie konkrečius kaltinimus. Utenos mieste pabandysiu įsigilinęs į juos artimiausių metų nusiųsti tam adresui, nes atleiskit gerbiamą Neringą, aš tikrai dabar negaliu komentuoti to, ko nežinau. Man irgi ne visi, kaip matot, atsakinėjo į klausimus. Ir prezidentė rodo pavyzdį, kad nereikia atsakyti signataro klausimus, tai ką dabar darysi, taip yra. Dabar tikrai pasidinį klausimą. Aš prisimenu, kad kažkur internete ar viešoje erdvėje sklandė idėja apie tautos susirinkimą. Jeigu taip ir toliau valdžia ignoro žmogų, net signatarus, valstybės kūrėjus, ar tik nereikėtų bandyti visiems sąmoningiems Lietuvos piliečiams siekti burtis tam ir pagaliau aiškiai pasakyti, kur šita antroji respublika eina, ką jinai veikia, ko jinai siekia, kokia prasmė, nes mes atrodo nykstame vienoje vietoje dabar. Labai geras klausimas. Pakartoju, susikaupiam, padarom referendumą ir žiūrim valdžios reakciją. Jeigu ji ir į šitą nereaguoja, aš dabar mintinai neatsiminsiu konstitucijos straipsnio, tačiau yra aiškiai vienareikšmiškai įrašyta. Tauta turi teisę gintis nuo neteisėtų valdžios sprendimo. Ar ši forma bus tautos susirinkimas, ar kažkas panašaus, bet manau, einame į šį kelią. Ir mūsų tauta, kad ir labai kantri ir nesiduodanti provokacijoms, tokioms, kokie buvo 89, pavyzdžiui, Tbilisyje įvykiai, Kalnų Karabache ir panašiai, manau, kad įveiks šitą egzaminą. Tik padėkime visi vieni kitiems, nes tai yra bendras reikalas. Žodžiu, referendumas ir tada žiūrim. Vis tik valdžia, jeigu jau visiškai pasiunčia po Vilniumus, tai kalbėkim tiesiai, čia ne mane, ne jūs, bet pasiunčia jinai tautą, nes 300 tūkstančių pagal įstatymą yra tautos valia daryti referendumą. Na, tada viskas aišku, kad referendumas pernykštis ignoruojamas tik dėl verslo interesų. Kitaip aš paaiškinti negaliu. Ir man dabartinė vyriausybė taip pat, nu, leiskit nusišypsoti. Tai kiek galima kartuoti, kad šitoje vietoje negalima statyti atominės elektrinės? Tai žinoma, nuo senų laikų tarybinio, kai ta ištelė buvo parinkinėjama, aš nebekartuosiu savo argumentų. Bet negalima visų pirma netgi ignoruoti tautos, kuri turi teisę į savo nuomonę dėl saugaus ar nesaugaus gyvenimo. Ekonomika, kad nedirbs, čia aišku yra nuo pirmos dienos. Tai dėkui jums už dalyvavimą spaudos konferencijoje. O visiems tada linkiu geros dienos. Ir kiek čia dabar liko šiandien lapkričio? Kuri 7. Tai dar 22 dienos. Referendumo parašam geros 3 savaitės. Pirmin.